Sveiki 15 min žiūrovai ir skaitytojai. Šiandien Seimas atmetė pirmalaikių rinkimų siūlymą. Premjerė Ingrida Šimonytė yra sakiusi, kad jeigu pirmalaikiai rinkimai neįvyks, jie atsistatydins. Tačiau šiandien panašu, kad jį traukėsi nuo savo pirminės pozicijos ir teigia, kad tai pasisakydama leido savo šiek tiek per daug. Dėl jos likimo spręs partijos prezidimas. Ką apie tai mano praeiviai? Šiandien premjerė sako, kad pasikaršiavo šiek tiek ir galbūt nereikėtų trauktis. Dėl jos likimo spręs partijos prezidimas. Kaip mano, ar tas prezidimas turėtų ją atstatydinti ar ne? Neatstatydins. Kodėl? Todėl, kad matau, kad reikės paleisti Seimą. Tada, o Seimas nenori savo pasileisti ir mažai laiko liko iki naujų rinkimų. Būtų beprotiška čia daryti ir sujaukti visą situaciją rinkoje, kad ir taip jau krizė atėna. Čia tuo momentu, kai krizė ir kai stoja visas verslas, kai eksportas mažėja, keisti čia būtų bepratybė. Ir vyriausybės darbas yra vertinamas pastarųjų metų laikotarpiu, aišku, 2022 apžvelgiami, bet jūs per pastaruosius metus kiek balų iš 10 duotumėt? Nu, sunku pasakyti, gal kokie 6. Kodėl? Kodėl, kad nepatyrusi, ministrai nepatyrė. Tiesiog pas mus yra blogai tai, kad koalicijos partneriai, reiškia, yra silpni, bet kadangi reikia jam duoti kažką, tai pasidalinti. Ir kitaip sakot, dalinasi pinigais. Kiek partneriai turi, kiek balsų, tiek maždaug gauna procentalį ir pinigų. Ir tada skiria savo ministrą, bet neturi ką skirti. Geriau skirto, kaip buvo, reiškia, nepartiniai ir ne... Šitie ministrai skiriami, tai profesionalai geriau, nes šiaip tai labai daug tokių neprofesionalių ministrų, kurie neturi patirties, jauni, jaunas žmogus, tai ne problema, bet visiems reikia patirties turėti vyriausybėje. Aš manau, kad ne. Kodėl? Todėl, kad man atrodo, kad Šimonytė dirba puikiai, sudėtingas laikotarpis tikrai yra ir jinai yra protinga. Su mani ir manau, kad jie tikrai neturėtų atsistatydinti. Kiek balų iš 10 duotumėt vyriausybės darbui per pastaruosius metus? Nu, gal 9, kažkur gal yra kažkur ir nepadarytų darbų. Sunkus klausimas, taip iškart negalėčiau pasakyti. O ar jie turėtų likti poste ar ne, ministrė, pirmininkė? Yra daug, nu, bet aš galvoju toliau, o kas toliau? Jeigu žinočiau atsakymą, kas toliau, be abejo, reikėtų keisti. Bet kadangi nežinau, kas, nu, nežinau, negirdžiu ir kas toliau, tai kaipgi irgi pakeisti visada spės. Reikia žinot, kas bus vietoj jos. Jums trūksta plano, nuoseklumo kažkokio, ar ne? Taip, taip. Nu, manau, kad keistas būtų variantas pirmą nuėmam valstybės vadovą ir tada ieškom ir kas gausis. Tai gal tada reikia kažkaip pasiruošti, žinot, va tą keisim, į tą keisim. O paskui pasirodys, kad gal ir keisti nereikia. O kiek balų per pastaruosius metus iš 10 duotumėt vyriausybės darbui? Labai sunku, aš pats esu ir įmonės vadovas ir kaip samdomas žmogus. Žiūrint, kurioje pozicijoje stovi. Kai stovi, kai valstybės, nu, kaip įmonės vadovas, gal ir iš 10 kokie 7-8. Kai samdomas žmogus, gal tik 5-6. Kaip pilietis aplamai mažai duočiau 3 ar 4, bet tai priklausomai, kurioj padėty stovi ir kiek informacijos. Žinote, aš nuomonės neturiu šio klausimu. Šiaip aš labai gerbiu Šimonytę ir manau, jinai daug padarė labai vertingo Lietuvai. Tačiau dėl jos atstatydinimo aš tiesiog neturiu nuomonės. Aš nežinau, aš tiek neįsigilinau dar šį klausimą. Per pastaruosius metus, kalbant bendrai apie vyriausybės, apie Seimo darbą, kiek jūs balų iš 10 duotumėt ir kodėl? Vyriausybės stengiasi, kiek įmanoma, vis tiek mūsų šalis sunkaus likimo. Tai čia visiems įtikti visada yra sunku. Tai sakyčiau, duočiau stiprų 7, tikrai, gal net viso 8. Nu, ką žinau, šiaip visai palyginti neblogai dirba, tai gal neturėtų. Nu, aišku, visi dar daro blogų dalykų, nu, bet ne tiek daug blogų padarė kaip kiti. O kalbant bendrai apie vyriausybės darbą per pastaruosius metus, kiek balų duotumėt iš 10? Nu, gal kokius 7. Kodėl? Nu, nežinau, kodėl kažkaip taip atrodo, kad visai palyginti gerai tvarkosi.
Nu, palyginti situaciją, kaip dabar yra, nu, tai tikrai geriau visai. Kontekstas yra sudėtingas, ar ne? Jo, tad.